Lauksiu čia, antras apgelė. Aš adresą duosiu, aš čia lauksiu, laivą pysiu kaip pysiu nuo jūs. Kad čia reiškia? Kad iš to esi, kad būtent atvažiuokit čia, na, kur. Pažiūrėsim, kaip iš manęs. Tai iš manęs nieko nėra, atvažiuok čia, kurva, asilė. Ką tu čia bazarinė? Gaidžiai, bani, davai atvažiuokit, na, kur. Es, kukutį, seniau mačiau nabagas, tai prieji prie manęs pabazarink, girdi, gaidi. Tai jeigu tu manęs kukutį matėjai, tai pabazarink prie manęs, realybėj, kurva, asilė, ką tu bijai, nakai. Nes kai gausi smūgį į galvą, uždus, nakai. Ką tu ateik prie manęs, realybėj, pabazarink, kurva. Atvažiuok realybėj, pamatys, kas yra, palio. Dog money, pay telefono.